Kristus manyje yra didžiausias ženklas, koks gali būti šitam laikė duotas. Būtent kito ženklo nėra. Tai Kristus manyje jungia mus, nežiūrint vis išorinių visų dalykų. Pribrendo labai daug įvykių visokių. Aplink pasaulį viskas verda, žinai, nuo iki. Ir žinai, šį rytą aš nusiverčiau pas mane du tinklalapiai yra angliški, kurie rodo įvykius. Vienas naujausi įvykiai. Apie viską rašo, iš tikrųjų apie viską rašo, smulkiai detalių, kokiam kaime Afrikoje ten vandens trūksta, žinai, Irane, koks ten pasitiko, ten koks streikas buvo, ten to vienu žmogus suėmė. Bet, žinai, apie ką nieko nerašo. Apie žudynės Ukrainoje. Iš vis nieko nerašo. Iš vis nei žodžių nerašo. Nu gerai, aš atėjo kitas laiškas. CB News, Christian Broadcast Network, toks tai yra. Krikščioniškas tinklas, tarptautinis, iškia. Nu, man to įdomu, kas ten įvykiai. Apie viską rašo. Afrikos reikalai, balsavimas Amerikoje, kiek Trumpas turi, kiek Bidenas turi balsų, žinai, kas už ką, tai intrigos ir panašiai. Radau pas juos vieną mažą skiltelį su Navalno nuotrauką. Bet apie Ukrainą, ne vieną žodžią. Krikščioniškas tinklalapis, aiškia, tarptautinis. Krikščioniškas, taip? Jie rašo Afrikai, kur ten kokį pastorių išvijo iš namų ir panašiai. Kiekvienas žmogus rašo, kur kas jis tiko. Čia sunaikinta keletą šimtų bažnyčių, bendruomenių, evangelikų. Ir stačiatikių sudegintos klasikinės senovinės istorijos bažnyčios medinės. Ukrainiečiai. Sudegintų, sunaikintų. Šūvių to neseniai įvykusių Odesoje žuvo pusė šeimos evangelikų. Evangelikų. Jie evangelikai krikščionis. Aš va klausiau, ką tas jaunolis kalba, kaip jis pasakoja apie įvykį. Tai kažkaip, nu, neįmanoma klausyti ant tos viso, jo istorijos. Sako, žinot, aš visą gyvenimą kažkaip netikėjau. Aš netikėjau, kad gausiu tokią puikią žmoną. Netikėjau. Kai aš čia gavau, aš negalėjau patikėti dar ilgai, tai mano žmona. Tad aš niekuomet netikėjau, kad aš turėsiu vaikų. Vaiką turėsiu. Gimė vienas, antras. Negalėjau to patikėti. Aš buvau toks laimingas, kad negalėjau patikėti. Ir štai kas likau vienas. Na, ir jis tą istoriją pasakoja. Šitiegi, nei žodžių, bet tai nekalba. Kas tai yra? Ką tu galvoji? Pas mane nėra variantų. Kodėl krikščionys apie tai tyli? Neturi jokių variantų pagalvoti. Nekalbant apie tai, kiek per du metus buvo nužudyta pastorių evangelikų. Taip, taip. Ukrainė. Taip. Ir tu supranti, dabar čia kitą variantą pasakysiu. Daugybė žmonių, jie pastoviai analizuoja, ką Putinas pasakė. Ką pasakė Putinas, čia man skambina pažįstami, ar jau girdėjai kalbą Putino, ar negirdėjai. Žiūrėk, kaip jis pasakė, dar ką pasakė, ten visi rašo, ką Putinas pasakė. Kažkoks balvonas, krūvinas, senis. Aš neturiu žodžių, kad išreikštų tą širdgėlą, kuri man sikaupus. Aš niekuomet nežinojau ukrainiečių, nepažinojau, niekuomet nebuvau Ukrainoje, kaip reikiant buvęs ten, nieko pažįstamo neturiu, bet man skauda širdį non-stop. Aš nenorom stabdau save dabar. Donatėlis, kai nusiramink, tu negali taip sėdėti ant tos įvykių Ukrainos. Kas ten, kur, kas išovė, kur neišovė. Susikoncentruok į savo gyvenimą, į savo reikalą, žinai. Man skauda širdį dėl viso to. Dabar tau netrodo keista, kad kai kalba Putinas, jie visi tai analizuoja, svarsto, diskutuoja, ekspertų komisija, psichopatas kalba, ekspertai, analitikai NATO, analizuoja kiekvieną žodžią. Tu nenori tai keista? Pasakyti, ką tau tai reiškia? Nu, man tai atrodo keista, bet to aš dėl savęs galiu pasakyti, kad aš tiesiog
Net neskaitau, kada duoda jo kažkokią tiesioginį kalbą. Kodėl? Aš tiesiog skrolinu. Aš jaučiu, kad tai nuodas. Tai negalima skaityti. Net veidą jo žiūrėti, ne greičiau šiandien. Taip, taip. Kad tik nežiūrėti į tą baisų veidą ir neskaityti, ką jisai kalba. Neklausyti, ką jis kalba. Ypatingai neklausyti, ką jis kalba. Ypatingai neklausyti, jokių būdų. Nežinau, pas mane tai ta vidinė nuostata jau kelias metus visiškai aiškiai ir aš tai nedarau. Aš jaučiu, kad tai nuodas, jis nuodė tu savo tembrų, tu savo balsą, žinai, ne tu savo vaizdu, baisu. Viskas tai pastatyta, tai padaryta, taip. Tas jo tembras, ta pozicija, tos kojytės kreivos, tie pirščiukai, reiškia, jo tas manipulacija, istorija, žino, kad vakarai nieko nesupranta, jie net gerai nežino, kur ta Ukraina yra, supranti? Ir jie kalba kažką manipulio istoriją, Ukrainos nebuvo, čia mes buvom, ir meluoja, ir meluoja, ir meluoja, ir meluoja. O šitie žmonės analizuoja melą. Ir kalba laikraščiai žurnalai žmonės. Na kaip tu į tai žiūri, kas tau tai yra? Aš žiūriu labai paprastai. Atradau tik įdomų dalyką. Yra du istoriniai balsai. Ir du liūtai. Tai Izraelio, Dovidas kaip liūtas ir Kristus kaip liūtas. Kurio ateimas bus kaip reumojimas liūto. Ir šetonas lyg liūtas, kaip sako pirmam laiške apaštalas Petras. Jis sako, vaikščiojo aplink, tikodamas ką praryti. Aš analizavau, žinai, ką tas reumojimas reiškia, žinai, kaip liūtai reumoja ir panašiai. Pasodė, liūtas reumoja 8 kilometrus girdėti jo reumojimas. Jo reumojimas skelbia apie tai, kad aš einu medžioti, o jūs bijokit. Ką daro baimė? Baimė paralyžuoja žvėrių bandymą slėptis va priešintis. Nes jeigu jo reumojimą ar medžioklį žvėris arba gyvuliai susiburtų vieningai, dar neaiškai pasibaigtų viskas. Įvairūs raguočiai, ten jaučiai, buivolai, bet jis jos taip išgazdina, kad vienintelis dalykas, ką bando pritai bėgti, slėpdamis. Tada apsupti liūtų jaunų patelių, jie yra medžiojimo po vieną. Bet jeigu jie apsisuktų ir pultų, yra daugybė kadrų, kur jautis užpuola, gindamas kitą jautį, ragais mėto liūtą į orą. Taip kaip katinai orą mėto. Tai esi mačius? Į orą lekti, vartosis orę vėl ir vartosis orę, mindo kojam. Jis nesunkiai jį nugalėtų, bet baimė atima norą arba būdą jam priešintis. Kada po visų Putino tokių pasisakymų, ir čia visi ten klauso, ką jis ten pasakė, kodėl pasakė, jo, vienintelis dalykas, kas atskamba žmonių širdyse, reikia bėgti. Ja. Tai antra grupė skambučių mano ir pokalbė apie tai, kad nu ar kaip ten bėgsi ar bėgsi. Tu atsimeni prieš kiek tai laiko ir mes pradėjom galvoti, va reikia bėgti jau. Ir mes su Etinu momentaliai suradom šalį, kur bėgti, susiskambinom ten, radom ten pažįstamų menininkų ir panašiai, ir tai viskas paruošta, davai važiuojam bėgti ir žinai, beveik viskas jau padaryta. Nu, reikia surinkti pinigų, kiek yra galima daugiau ir viską paliekam ir bėgam. Palauk, ką paliekam? Mes taip nuostaip gyvenam galų galę savo namuose. Mes grįždom į savo senelio, tėvo, mano ir mano vaikų namus. 4 kartos mūsų giminės čia gyvena jau. Įrengiam savo verslą turime. Dar ko dabar bėgti? Kad tas psichopatas riumoja? Juk mes girdim ne žmogaus, bet žvėrijas bals, kuris kartu aš jūs sudraskysiu. Aš jūs sudraskysiu. Dabar kokia reakcija? Kas vyksta mano širdyje? Ir štai čia du balsai ir dvi orientacijos. Žinai, kaip būna seksualinė orientacija. Tai dvi orientacijos. Viena orientacija žmonių, kurie sako, o ką viešpas mano reumoja? Ką jis reumoja man šiandien šitą rytą? Ką balsas jo man sako? Ne ką žvėris man sako, kad sudraskysiu jo, bet ką viešpas kalba? Ką jis?
Ar jis sako, tau reikia bėgti, vaikeli, kiek turi jėgų jau, sakai, kaip Jeremija kalbėjo, eikit visi, bus jums geriau, pasiduokit ir nekariaukit. Nes nusidėjot, Dievas jūs baučia. Na, jiem ne, mes kariausim, mes nepasiduosim, kariausim. Na ir gavosi tai, kas gavosi. Bet taigi, mums reikia labai gerai žinoti, bet jokių būdų nesiorientuoti į žvėries balsą. Jokių būdų daryti atvirkščiai, negu žvėris reumoja. Krikščionybė šiandien, tarkim, Lietuvos krikščionybė, tarkim, Lietuvos, tarkim, Pabaltijoje, jeigu nori sakyti, ir Lenkijos krikščionybė, ypatingai Lenkijos bažnyčios yra stiprios. Lenkija iš viskas, kaip koks, nu, bokštas katalikybės, aiškiai. Ten labai stiprios evangelikų bendruomenės, didžiulės stiprios evangelikų bendruomenės. Ne. Aš negirdžiu jų. Supranti, aš negirdžiu pasisakymų niekur negirdėti. Ką jie kalba, apie Mozės kelionę šneka, ką jie kalba, apie ką jie pamokslaugina sekmatinį. Kaip jie atsako savo bendruomenį į tos iškilus įvykius. Ne. O Lietuva, Lietuvos kunigyje, pastoriai, garsieji, žinai. Kaip jie atsako, kaip jie godžia savo tautą. Ar jie parodo tą skirtumą tarp žvėries ir žmogaus, tarp demonų kalbos ir dievo kalbos. Ar žmonės sugeba atsirinkti, kaip iš kur eina balsai. Panašu, kad ne. Panašu, kad ne. Panašu, kad ne. Jie įsigandė, sutrikė, nori bėgti, kad ir nieks jų nevėjo. Na, žiūrėk, tu sakėjai, kad ir tu girdėjai tą balsą, jo, ir tau reikėjo kažkokį laiką susigaudyti, ką tu girdėjai. Jo. O tu turi didelį dvasinį patirtį. Tai ką norėti iš žmogaus ne tokio giliai viešpatė, žinai. Aš sakyčiau, gal patirtis mane pavėdė. Aš turiu pasakysiu. Nes jeigu čia būtų įdėta patirtis, tai aš būčiau nusijuokęs ir, žinai, spėjovęs į ekraną. Bet aš poliau žiūrėti. Ir aš kokias, dvi savaitės dirbau su tuo klausimu. Kol mes įsprendėm klausimą, iki skambučio lygiai, tik belieka nuspėti biltus ir mūsų čia nėra. Ir kaip viskas buvo nuspręsta, atrasta, staiga kažkas atsivėrė manyje, aš tai pamačiau naujom akim tą šalį, kurią noriu važiuoti. Ir aš tarsi atstoju koją man to šalies, tai paėjau gatvę. Ir mane apimė siaubas. Tikras siaubas. Tikras siaubas. Žinai, bėgti, kai tavęs nieks nesiveja, tai tokia gėda yra. Tai tipiškas nusidėlio elgesys. Bėgti, kai nieks nesiveja. Bėgti, jau nieko nėra. Tiesiog bėgti. Ir aš galvoju vėl, tada, kai mes kalbėjom, kad mirusiai nešlovina Dievą, bet nusidėjėliai turi vienintelę taktiką veikti. Tai yra bėgti. Tai yra bėgti. Teisėjai stovi ramiai ir nejuda. Ir meldžiasi. Nes jų tikėjimas yra šetonų ženklas. Tavęs laukia mirtis. Dvasiniam kare yra dvi tokios nematomos jėgos, kaip diskusija. Labai įdomu, žinai, kada aš pasakau tą istoriją, kai man buvo su mirtimi, vienu metu girdėjau kito amerikiečio tom dienom įvykusią panašų atvejį. Tik kad jis įėjo abiejom kojom į mirtį, pasinardino ją ir jam patiko tai, kai jis ten būna. Tai jis įžengė pilnai į mirtį. Jam patiko, nes jis sako, aš išgirdau labai gražų balsą, kuris daina man daina. Kurio kalbėjimas kaip diena. Atsimintų kalbėję apie dainas. Apie tai, kad rašte yra, kur kalbama apie tą gundimą, kurią jo daro demonai ir daro ypatingai velnis. Jo. Jis ten panaudotas žodis graikų kalboje, kurie reiškia daina. Jis dainuoja. Kaip himna. Jo gundimo daina, jis dainuoja kaip himna tau. Jo, ta prasme, žmogui. Ir tas žmogus susižavėjęs to himnu, įėjo mirti, jam buvo šoks priepalis, neaiškios kilmėšinė, įėjo mirti, kalta ta būtybė gražių žmogaus balsų, jam sakė, ko tu čia priešinės? Nu, palik viską, mirk. Tau bus geriau, įspirdys tavo svajonės. Ir sako, tai buvo taip gražu ir taip įtikinamai, kad aš sutikau.
paskutinė akimirka, kol nepaskalnėjau jam taip galtinai, aš prisiminiau, kad prieš keltą savaičių meldžiausi, Dieve, praink mano gyvenimą. Ir kai jis prisiminė staiga, kad jis vieno praš, kito gauna, jis supratau, kad tai ne Dievas. Tai ne Dievas, tai ne mano viešpatės balsas. Man ne ganytojo balsas tai yra. Taigi štai tas davėm norą priešinis ir išėti iš mirties. Aš norėčiau įspėti visus žmonės, pakviesti. Šitam laike labai svarbu mums teisingai susiorientuoti. Neleisti savęs išgazinti. Tik būna žmonių tikėjimas kaip ženklas. Akivaizdu, kad ten rytuose tą šalį užvaldė banditai. Bet daugiau negu banditai, tai satanistai. Kodėl pasaulis tyli? Šetonas kalba visuomet tonu, jo, arba būdu, kaip tas reumuojantis liūtas, kuris tikoja, ką praryti. Tai kągi liūtas praryja, ta, kuris pradabėgti. Tada iš jų įsirinka silpniausia, nes kol jis stovi būriu, jis nesupranta, kur sveikas, kur nesveikas, kur senas, kur jaunas. Bet kai pradabėgti, pasimato viskas. Tau negalės, tau silpnumai, tau baimės, tau šlubavimas, tau bloga rega ir panašiai. Ir tada jis įsirinka pačią silpniausią grandį. Silpniausią grandį. Nestipriausią, bet silpniausią grandį. Dabar, kai mes kalbam apie, kodėl pasaulis tyli, aš šiandien galiu pasakyti labai aiškiai. Pasaulis klauso kito balsą. Kodėl, žinai, kodėl jie klauso, kodėl jiem analizuoja tavo balsą? Kodėl? Nes jie netikintis. O žinai, kažkai netikintis, jie tas drungnas. Jie tas drungnas. Tas drungnas, ta egzistencijos forma, kur neturi skonio, neturi temperatūros, neturi karščio, net šalčio reikimo neturi. Tai apie tai, apie ką mums kalba yra apaštalai savo laiškose. Jo, apaštalas Jonas aiškiai sako, kad pasaulis pavertas piktoju. Taip, taip. Apaštalas Paulius aiškiai sako, kad netikintieji, vat, kaip tu sakėjai, jiem apakina protą šito pasaulio kunigaikščiais, kaip jis sako, jo gyvenantys orį, kad jie net pažintų Dievo atvaistą. Taip, taip. Prisa švaros. Tuos, jūs mani, pasaulis labai išmoko labai konspiracijos būdų. Na, kaip sovietmečių būdavo, klausiu, nu, ar tu ten tiki ten partijos liniją ir žmogus tumdosi, kaip ten pasakyti. Aš susimenu, žinai, jaunystėje gyvenau name, prieš kitoje laipinėje gyveno Klaipėdos KGB vadas. Toks monstro veidų žmogus, monstro veidų. Tokia, žinai, tokia mirties kaukė. Ir jo žmona tokia pati, tokia smaitė, matosi, neseniai dar kankino žmonės. Ir jis vieną kartą mane pagavo. Man aš vengdavau sutikimu su juo, kartą mes tik komportuoju akis į akį. Buvo tai šita, ten kokia tai pergalės diena išvenčiama jų. Jis prie mane sako, s praznikam vas. Taip žinai. Aš to jau galvoju, aš negaliu jo sveikinti. Smaitė, aš negaliu jam pasakyti, žinai, kad s praznikam, nes man tai ne praznikas. Žinai, kad aš pasakiau, į vas tožu. Tas pirdyla KGB, žinai, jis neturėjo ką man pasakyti. Į vas tožu. Čiem tam, kuda vas, znači, v kokų stornų jie jau paslau. Ir jie visi moka slėptis. Kai jie paklauso, koks tavo tikėjimas, žinai, katalikų žemėje. Katalikiškas, žinai, yra net nuo apibrėžimas, nepraktikuojantis katalik. Tai žinai, tokie taip, mirė gyvėjai, supranti. Nepraktikuoja, ką tai reiškia, mirtinant katalikus, man. Krikščionis, ta prasme, bet jie nieko nepraktikuoja. Jie neskaito, nesigilina. Nu, net galų gali į pamaldas nenuvaina, net sekmadienį gal įtrauktų oro, žinai, tai dviem dienomis, suvanti. Ne ten, nepraktikuojant katalikai. Ir šitie nepraktikuojantys katalikai jie visur. Tokie nepraktikuojantys, jokio tikėjimo. Ir aš galvoju, nu kaip tai yra, jie meluoja. Bet jie kažką praktikuoja vis. Jie praktikuoja intensyviai, bet rado tokį būdą pasislėpti, bet aš formuluoti nepraktikuojantys katalikai. Paklausiu, ko nori? Kokį nors žmogus tikėjimą, pagonių, kas katalikas, suvanti. O paskui jis savo vis špygą to rodo kišenį, suvanti. Ir aš tada atradau, kad tas tarpas žmonių
nepraktikuojančių krikščionių yra paprasčiausiai bedieviai. Jie ateistai. Geriausiu atveju ateistai. Bet nekurių iš jų, ne ateistai, jie praktikuoja. Ir jeigu paimsi, ką praktikuoja, nu, ženklai jų namuose, vaizdai jų namuose, žodžiai, kuriais jie keikia žmonės, jo, elgesys jų, ir rodo, kitai jų praktikai, tai yra tikri slapti satanistai. Ir čia, sakau, tai satanistai, žinai, komenolis, nėra tame pasmerkimo, tai aš sakau, kaip gytos faktą. Tai žmonių tas tarpslanis, kurie garbina šetoną. Ir jie klauso jo balsą, jie analizuoja žodžius, jie gilinasi tai, kai jis kalba, ir kai girdi kažką panašaus, jie klauso. Kasgi buvo su Hitleriu? Ar ne tas pats? Ką Europos satanistai darė? Jie klausė jų žodžių ir drebėjo. Ką tai jie drebėjo? Jiegi pažadėjo Lenkiją ginti. Jo, padarė paktą gynybos. Ar esate ir išuojo bent vieną kulką? Ne. Paliko jas vienus draskamus dviejų satanistų. Ar ne tie laikas įvardinti savais vardais? Geriau, kad jie tai žinotų. Gal jie nesamoningai tai daro? Gal jie nežino, ką jie daro? Tada susižinokit, susiorientuokit, laiko nedaug. Jeigu žmonė taip orientuotis, į ką tas žmogždys kalba, taip klausys jo žodžių, jie praras orientaciją dvasinę. Ir jie eis paskui jį, ten, kur jisai bus ir tarnas. Tai čia matom tokią dilemą. Yra du šeimininkai ir du liūtai. Yra buriaumoji. Vienas liūtas, tas dangiškas liūtas, jis dar nereumoja, jis dar tik kalba, jis dar švelniai kviečia, dar laukia pagonių visumos. Da? Jis rodo tam temylumą savo katinišką, žinai. Bet anas reumoja kaip liūtas. Ir jo kalbas taip pat, kaip tu sakai, tokios, nu, dainos, dainuoja dainas, kur ištisas melas, juk ten yra nei žodė tiesos. O jie tai analizuoja, ką tai aš negaliu ką ateiti. Ir žavisi jo, klausai, žavisi jo. Nu žavisi. Aš pernu per Molėtus ir matau tos iš kitos vyrų, žinai. Darbuotojų, žinai. Matau, kokie orus jie vaikšta. Kokie žymus bar pasidarė, vėl atsigavo jie, įtraukė oro. Putinas laimi, žinai. Jo, jau tai mes vėl šeimininkausim, matys mūsų valanda, žinai. Jie visi vaizduoja, kaip pasirius rankovės, kaip į vagonus jie nevarytų, ne. Jie nušautų mūsų artimiausiam miške, žinai. Tai jau jie tame, jau jie višpatauja savo naujų šeimininkų, kuris ateina. Bet žinai, matai, tą dalyką kalbėjo panašiai 20 metais šitie žmonės, kad tu bus jums visiems galas. Jie taip triumfuodami rašydavo žinutę. Ir jie parašydavo, aš nežinau, ką sakyti, žinai, nes jūtum visi, kad ateina kažkas. Tai, žinai. Jis tegu vieš pats parodė, man vidui, jie čia neteis, kovės čia neįžengs. Neįžengs tik kojas. Šiam pasakiau, klausyk, jūs apgaudinėja. Jis čia neteis. Jie atsimeni? Sakau, jis čia neteis. Jį nutilo visi ir jis čia netie. Dabar tokio žodžio aš neturiu, kad jis neteis. Bet aš neturiu, kad ateis. Gali būti konfliktai lokalus kažkokie tai. Gal jis pabandyti į skonį mūsų, žinai, artilerijos vedinių ir panašiai. Mes gavom netoli pabradęs, mes girdim, kokios ten dalykus jiems paruošė. Gali būti, bet tai dar ne priežas mums bėgti. Čia mūsų tėvynė, čia mūsų žemė, čia ta žemė, kurią mes užaugom, niekur mes taip gerai nesijauskit. Paklauskit tų emigrantų, kurie pabėgė ten, jie gerai jaučiasi, jie vis galvoja apie tą tėvynę. Žinai, nu, galvoja, nu, kaip tėtis, mama. Matai, mes gyvenam laikė, kategorijos sumaišytos labai stipriai. Tėvynė, tėviškė, mama, tėtis. Šitie žmonės pabėgė iš Lietuvos, daugelį atvejų gėdinasi ir motinos, ir tėvų, ir tėvynės. Nes ir motina, ir tėvas, ir tvinė atrodo jiems kaip ne motina, ir ne tėvas, ir ne tvinė. Ir čia yra visų mūsų betašinė. Žinai, kažkaip turi taip pranokti gyventi. Jeigu mes žiūrim į raštą, jau mes galim matyti kelių išėjimų tokių garsių, jau, kurie mums rodo kaip pavyzdys. Vieni tai be abejo išėjimas palaiminimas, taip kaip išėjo Abraomas, pašauktas Dievo, jau aiškiai pašauktas, kaip išėjo tauta iš dykumos, jau aiškiai atėjo tą ribą, kada jį reikėjo išėti į pažadėtą žemę. Kažkame prasme tai išėjimas Jėzus į dangų, jau, irgi toks palaimintas išėjimas, jis sako, jums geriau, kad aš išėsiu,
Nes tai šventoji dvasia, jis aiškiai apibūdina tai jo į savo išėjimą kaip gėrį tokį, kaip palaiminimą jo mokiniams. Bet yra išėjimai, išgelbėjimai, vat, kaip tu sakėjau, ir mes irgi tokius pavyzdžius matom. Tai be abejo, Nojus, Lotas, tokie garsiausiai, jo, Jokūbas, kaip jis bėga nuo savo brolio, jo, ta prasme, kad išsigelbėtis nuo mirties, nes jau turėjo Dievo palaiminimą, jis buvo palaimintas žmogus. Ir jį visada tie išėjimai, vat, išgelbėjimai, jie vykdavo paskutiniu momentu. Jie tą prasme, kažkame prasme, sėdėjo rami. Nu, gal galiai išėjimas be abejo iš Egipto, jis irgi buvo paskutinį momentą. Jie matydavo visus tos baisius Dievo stebuklus Egipto, jo, visus tos bausmės Egipto, jo, jis kiek galėjo jų išvesti anksčiau, o po to jau tos savo bausmės ant to Egipto pavaryti. Bet jie matė ir jie išėjo paskutinį momentą. Jo. Visada tie išėjimai vyksta paskutinį momentą, aiškiai Dievo paraginami, arba ten angelai, ar dar kažkaip. Jo. Bet yra ir išėjimai, ta prasme, išvėjimai. Jo? Tai išėjimas kaip bausmė. Tai Adomas ir Jėva, tai Kainas, kaip jis išėjo, kokie dar tokie, į Babilono vergystį galų galę. Jo? O Loto išėjimas? Loto tai išsigelbėjimas jiem buvo, jo? Nes išvedė jau paskutinį momentų prieš visą tą... Bet grūtės. Toks skaudus labai išėjimas. Skaudus, jo, bet visgi tai buvo išsigelbėjimas Lotui, jo. Bet, ką aš noriu pasakyti, tokie išėjimai įmanomi mūsų gyvenime, bet vis tiek turi būti kažkoks aiškus, nu, aiškus Dievo žodis tau, taip? Tu turi jį girdėti. Žiūrėk, va, tu kai kalbėjai, aš... Aš tu labai intensyviai galvoju, norėjau suprast, ką tu apie ką tu kalbėjai. Jis taip supratau vieną dalyką. Ekstremalios situacijos mūsų gyvenimą mus gazdina automatiškai. Tas smūgis, kuris sukelia baimę tau, atsimuša į kažką tai. Dabar į ką jis atsimuša? Jeigu jis atsimuša į tikinčią širdį, arba naują kūrinį Jėzui Kristui. Smatė, arba tą, į tą šventą, į vidinį žmogų. Jo kokia reakcija? Aš nebijau. Aš jo pasitikiu. Jo? Aš jo pasitikiu. Netgi kaip šitie keturi jaunuoliai, sako, netgi jeigu mes sudegsim, vis tiek Viešpats yra Dievas. Toks nusistatymė. Iki galo, sako, jie laimėjo, nes nebijojo mirti. Smatė, ta mirtis, jis neįsprendžia nieko. Mirtis įsprendžia, kokia ta mirtis, kankinantį, trumpagrį, tą, suvantiškai, bet neįsprendžia nieko. Mano amžinybės pozicijoje neįsprendžia. Mirtis tik tai yra taška, ėjimas į tą tašką. Kas apsprendžia? Kada baimė trenkia į žmogų, kuris yra netikintis, pasaulitiškas, abejojantis, nusidėjęs. Jis taip, jis buvo krikščionis, jo? Jis praktikavo kažką tai. Ką jis ten praktikavo? Bet jis kažką praktikavo. Kaip jis tai vadino, evangelikas jisai, liuteronas, ar katalikas, ar stačiatikis, bet jis turi kokią tai praktiką Dievo pažinime, praktikavo pažinimą, jis kažką darė su pažinimu. Bet kai jis nustoja nieko, jis nebepraktikuoja, jis tik apsimeta, tik vegetuoja, jis tik tai, žinai, tas pomidoras, nei žydi, nei jis auga, toks kabo ir kabo tas pomidoras. Kas tinka, kai trenkia jį baimė, jis neturi kuo atsispirti. Ir jis elgiasi kaip bedievis. Kaip netikintis. Ką jis daro? Bėga. O teisusis drąsus kaip liūtas. Ir taigi, apsisprendimas vyksta mūsų širdyje. Mes pasielgiam pagal vidinį žmogų.